Tiesos akibrokštai. Sveiki, brangieji, su sabata. Nu ir pradėsim tada nieko nebetemdami. Dar klausimų mes turim daug. Today we still have some questions remaining. Klausia mūsų klausytojas. Our listener asks. Ar man pasirodė, bet man atrodo, kad jūs kažkada sakėte. It seems to me that you once said kad Arizalio, rabino Šlago, jo sūnaus Barucho ir Laitmano kabala the Laitman Kabbalah yra liuciferistinė. Is Luciferistic. Taip, neatsimenu, kada sakiau, bet aš su tuo žinoma sutinku, be abejo, liuciferistinė, kalbos nėra. And yes, I don't remember when I exactly said that, but I do agree that that Kabbalah of Laitman is Luciferistic. Aš atsiųsiu į susirinkimą nuorodą. There will be a link in the group. Čia yra paties Laitmano puslapis. And it is a site of Laitman himself. Ir aš paskaitysiu, kadangi jis yra rusų kalba, aš pradžiai perskaitysiu rusiškai, ką jis rašo. And I will read what is there said. Now the text is in Russian, I will read in Russian. Čia yra laida, sėdi laidoje Laitmanas su žurnalistu. And this is a show, in that link there is a show where Laitman is sitting with a journalist. Ir klausia. Журналистас. And the journalist asks. Почему вы равняете человека с Богом? Это кощунство, можем либо радовать Создателя, либо огорчать. And why do you... klausia, persiūsiu išversiu, kodėl jūs lyginate žmogų su Dievu? Why do you compare a human with God? Juk tai piktžodžiavimas. This is kind of ill said. Mes galim džiuginti su kūrėja arba liūdinti. We can only make God happy or sad. Dabar klausykit, atsako Laitmanas. And now here Laitman answers. Perskaitysiu rusiškai. I will first read it in Russian. Получается, что несчастный Создатель зависит от нас настолько, что мы его или радуем, или огорчаем. А если я могу его радовать или огорчать, значит я выше Бога. Как, к примеру, от маленького человека, ребенка в семье, зависит вся семья. Что же тогда получается? Я ставлю человека выше, чем Бог. Dabar išversiu. Išeina, kad nelaimingas kūrėjas priklauso nuo mūsų ir priklauso tiek, kad mes jį galim arba džiuginti, arba liūdinti. O jeigu aš jį galiu džiuginti arba liūdinti, vadinasi, aš aukščiau už Dievą. And it so happens then that the unfortunate God is well dependent on us, because we can make him sad or we can make him happy. And when we can make then God sad or happy, it means that then we are higher than God. Kaip pavyzdžiui, nuo kūdikio šeimoje priklauso visa šeima. Ir ką mes tada turime? Aš manau, kad žmogus yra aukščiau negu Dievas. And Laitman then continues saying that as for example in a family where the family depends very much on the little baby. And therefore, in conclusion, I put a human higher than God. Klausia toliau žurnalistas. Then the journalist asks further. Jūs manote, kad tuo ar kitu būdu žmogus privalo tapti lygus kūrėjai? Do you think that in one or other way a human must become as equal to God? Atsako Laitmanas. Then Laitman answers. Žmogus įpareigotas pasiekti Dievo panašumą, todėl jis vadinamas Adam, nuo žodžio Edame,
Domė reiškia būti panašiam į kūrėją. Aš privalau pasiekti šitą laipsnį. Čia ir yra visa grandinė žmogaus vystymuose, kurią uždavė kūrėjas. O kūrėjas laukia žmogaus, kad jis taptų lygus jam. Tik tokiu būdu žmogus galės iš tikrųjų susilieti su juo. Ne tik tai atskleisti kūrėją, bet tiek susilieti, susivienyti su juo, kad pavirst į vieną bendrą visumą. Žmogus nuo žodžio kli, indas, siela, ir kūrėjas nuo šviesos, kuri pripildo šitą kli. And so a human must achieve similarity to God, and therefore he is called Adam, from the word Adame, Dome, meaning similar to the Creator. And a human must reach this level, this step, and the whole sense, the whole meaning of the whole chain of life depends. Human's chain of life depends on this task given by God, and therefore the Creator expects from the human for him to become equal to him, to even as to become one. A human must become one with God, and not as much as to make God clearer. A human must not make God clearer, but must connect himself to God, to become one common thing, as if a human of kli, meaning a dish of spirit, and that dish filled with God. Matote, aiškiai Laitmanas kalba, kad žmogaus tikslas tapti lygiu Dievui, prilygti kūrėjui. And so we clearly see in this text that Laitman says that a human being must be equal to God. Ir tai ne Michaelio Laitmano kažkoks asmeninis supratimas. And this is not some kind of personal understanding of Michael Laitman. Tai ištisa kabalos mokykla, linija, pati didžiausia žydų tautoj. But this is a whole line, a whole school of Kabbalah, which is the most popular among Jews. Michaelis Laitmanas šitą mokymą gavo iš Barucho Ašlago. And Michael Laitman received this teaching from Baruch Ašlag. O Baruchas Ašlagas iš savo labai garsaus kabalisto tėvo rabino Jehudo Ašlagos. And he in turn from Yehuda Ašlag. O pagrindinis mokymas yra nuo viduramžių Arizalio, garsaus kabalisto, Ari arba Arizalio mokymo. And this whole school, the founder, the originator is Arizal or Ari, who was in the Middle Ages. Tai girdėjot, pagrindinis kūrinio tikslas prilygti kūrėjui. And so the main, as you have heard, the main goal of a creation is to become equal to the Creator. Kad aiškinti, kodėl tai liuciferistinė kabala 1, 2, 3, 5 ir 15 paskaitų čia būtų mažai, kad mums išnagrinėti viską. And to explain fully and in depth why such a Kabbalah is Luciferistic, we would need 2, 3, 10, 15 lectures. Tai aš paėmiau tik tai vieną aspektą pagrindinį kabalos tikslą jų. So therefore I took only one aspect of their main goal of their Kabbalah, the main goal of their Kabbalah. Kurį jūs pasiskaitykit, aiškiai sako Laitmanas, tapt kaip kūrėjas, prilygti kūrėjui savo savybėmis. Which is very explicit here, that goal is very explicit, that a creation should become like the Creator. O jums nieko neprimena tai? And does this thing not remind you of anything? Duosiu 2 biblinius pavyzdžius. I will give you 2 biblical examples. Pradžios knyga 3. Genesis 3.
Skaitau nuo pirmos eilutės. O žaltys buvo sumanesnis už visus kitus laukinius gyvūnus, kuriuos viešpats Dievas buvo padaręs. Jis paklausė moterį, ar tikrai Dievas sakė, nevalgyt nuo jokio medžio sode. Moteris atsakė, žalčiai, sodo medžio vaisius mes galim valgyti, tik apie vaisių to medžio, kurį sodo vidury Dievas sakė, nuo jo nevalgysite, neįliesite, kad nemirtumėte. Bet žaltys tarė moteriai, jūs tikrai nemirsite. Ne, Dievas gerai žino, kad atsivers jums akis, kai tik jo užvalgysite ir būsite kaip Dievas. Now the serpent was more cunning than any beast of the field which the Lord God had made, and he said to the woman, has God indeed said, you shall not eat of every tree of the garden? And the woman said to the serpent, we may eat the fruit of the trees of the garden, but of the fruit of the tree which is in the midst of the garden, God has said, you shall not eat it, nor shall you touch it, lest you die. Then the serpent said to the woman, you will not surely die, for God knows that in the day you eat of it, your eyes will be opened, and you will be like God, knowing good and evil. Taigi labai aiškiai sutampa žalčio kabala ir Laitmano kabala. And so here we see, we can compare the Kabbalah of the serpent and the Kabbalah of Laitman. Žaltys siūlo tapt tokiu kaip Dievas. The serpent offers one to become like God. Suvalgius gėrio ir blogio pažinimo vaisių. By eating the fruit of knowing good and evil. Lygiai taip pat Laitmano kabala siūlo irgi pažinimą, vaisius tam tikrus intelektualinius, kurie padės prilygti kūrėjui. And in the same fashion, in the same manner, the Kabbalah of Laitman also offers some kind of fruits which will help one with some intellectual intuitions, intellectual knowledge to become like God. Ir dar vienas antras pavyzdys. And there's another, a second example. Izaijo 14 skyrius. Isaiah chapter 14. Kalba apie Babilono karalių. Where it is talked about the king of Babylon. Skaitykim nuo 12 iki 15 eilutės. Let's read from verses 12 to 15. Luciferis. Kaip tu iškritai iš dangaus, Luciferį, ryto aušros sūnau, kaip tu kritai žemėn, kuris buvai paminęs tautas. Tu sakei savo širdyje, aš pakilsiu į dangų, iškelsiu savo sostą aukščiau Dievo žvaigždžių, sėdėsiu Dievo kalne tolimiausiai šiauriai, aš pakilsiu aukščiau debesų, būsiu lygus aukščiausiam. How you are fallen from heaven, O Lucifer, son of the morning, how you are cut down to the ground, you who weaken the nations. For you have said in your heart, I will ascend into heaven, I will exalt my throne above the stars of God. I will also sit on the mount of the congregation on the farthest sides of the north. I will ascend above the heights of the clouds. I will be like the Most High. Mes turim du pavyzdžius. Gyvatę ir Luciferį Biblijai. Here we have two examples, the serpent and Lucifer in the Bible. Abu buvo nubausti už tai, kad jų tikslas buvo prilygti kūrėjui. And they both have been punished because they tried to be like the Creator. Lygiai tą patį siūlo ir žydiška kabala. The very same thing is offered by the Jewish Kabbalah. Arizalio kabala, the Kabbalah of Arizal, kurios tęsėjas yra rabinų Ašlago dinastija ir Michaelis Laitmanas, whose and the descendants of that Kabbalah are the Rabbi Ashlag and Michael Laitman. Ir ne tik Laitmanas, Jungtinėse Amerikoje yra labai daug mokinių. And not only Laitman, but there are a lot of students of that school in the USA. Taigi jie siūlo tą patį dalyką. Visa šita metodika jų kabalos tokia, kad įgytum kūrėjo savybės ir taptum lygus kūrėjai. And the whole method of this teaching of this school is to try to become like the Creator. Paskaitykim, kuo už šitą metodą baigėsi gyvatį ir kuo baigėsi Luciferiui. And we can read how it ended for those that tried this method out, how it ended for the serpent and how it ended for Lucifer. Jūs suprantate, kokį antibiblinį nuodą pateikia. And so you understand what kind of anti-biblical poison is offered here. Žydų kabala. And the Jewish Kabbalah. Čia
kaip čia nepaskaitysim pakartotą įstatymą 32 skyriaus. And how would we not read here Deuteronomy chapter 32? 33 eilutės. Verse 33. 32 skyrius, 33 eilutė. So Deuteronomy chapter 32, verse 33. Jų, tai yra Izraelio vynas, yra slibinų ir angių nuodai. Their meaning Israel's, their wine is the poison of serpents and the cruel venom of cobras. Vynas, mokymas. What the wine is meaning the teaching. Kodėl angies nuodai? Why is it the venom of cobras? Todėl, kad jų kabala siūlo tą patį, kas siūlė angis, kas siūlė gyvatė. Why is it the poison of serpents? Well, because the poison of serpents, because it is the same method, the same thing that was offered by the serpents. Their wine, their method is the things that the serpent offered. Tai va čia atsakant į šitą klausimą taip trumpai. And so here, answering to this question briefly. Jeigu plačiai nagrinėti visą filosofinę koncepciją, tai čia mes labai ilgai užtruktumėm, nes ten daugybė, baisybių labai daug ten yra. And if we would start to explore this philosophical conception in greater detail, we would find even more horrific things there. Bet norint greitai šitą dalyką perprast. But if we want to swiftly understand, comprehend this thing. Visą laiką reikia užduoti klausimą, o koks tikslas kabalos jų? And to quickly understand these conceptions, we must ask them a question: what is the goal of their Kabbalah? Ir viskas to pasakyta. And with that, everything will be clear and said. Atvirų tekstų Laitmanas moko prilygti kūrėjai. And so, in explicit text, in an explicit fashion, Laitman does say does pronounce his goal as the goal of his Kabbalah is to become equal to God. Ir aš tai aš įvedu tik tai į internetą paiešką Laitman, tapti panašių kūrėjai, tapti lygių kūrėjai. And I only if I put in the Google search the simple words Laitman, to become equal to God. Ir randam štai pirmas būti lygių Dievui. Michaelis Laitmanas, Kabbalah info.ru. And the very first page that pops up shows that to be equal to God. Laitman, kabbalah.info. Antras, žiūrėkim, iš 2016 metų 13 kovo webinaro. And then there's the second site shows from the webinar of 2016. Rašo, kaip tapti lygių kūrėjai. Yet again writes from that webinar's name is how to become equal to the Creator. Toliau žiūriu trečias Laitman.ru, kaip tapti panašiu į kūrėją, Michaelis Laitmanas. And then the third page is how to become similar to the Creator, Michael Laitman. Ir taip toliau, jie atvirai tą kalbą. And so this goes on, and so they explicitly claim this thing. Tuo tarpu mes patikrinam šitą tikslą Bibliją. Meanwhile, we check this goal by referring ourselves to the Bible. Nerandam nieko naujo. We do not find anything new there. Jau Edeno sode šitą tikslą kėlė gyvatė. And the same goal was raised in Eden by the serpent. Ir už tai buvo nubausta, prakeikta. And therefore the serpent was punished, was condemned. Ir randam Luciferis Izaijo 14 skyriuje kėlė tikslą tapti lygių kūrėjai. And we saw that Lucifer in Isaiah 14 also raised as one of his goals to become like the Most High. Ir rašo, kad už tai buvo nublaužtas į giliausią pragarą. And then it is written there that for this he was then thrown into the deepest hell. Tiek trumpai apie Laitmaną, kodėl aš skeptiškai žiūriu į tą vadinamą Kabbalą. And so this is briefly about the Kabbalah of Laitman and why I am skeptical in relation to it.
tapti Laitmano pasekėjų, tai reiškia atsisakyti Biblijos automatiškai. And to try to become a follower of Laitman means to refuse the Bible. Aš nekalbu apie tai, kad jis ne vieną kartą yra viešai radio laidoje prisipažinęs, kad jis yra ateistas. And I'm not even talking about the fact that there were occasions when Laitman publicly announced, and for example, radio shows that he's an atheist. Kad jam kūrėjas tai yra gamtoje veikiančios jėgos. That for him the creator is are the powers that forces that govern the world. Kad žmogui nebūtina laikytis Dievo įsakymų. And you claim that it is not necessary for a human to follow the commandments. Svarbiausia praktikuoti kabalą, Dievo įsakymai, nebūtinai sako. And claims that the laws, the commandments of God are not so necessary, so it is only necessary to study the Kabbalah. Štai kodėl šita kabala yra liuciferistinė. And this is the reason why this Kabbalah is Luciferistic. Gerai, dar vieną piktą klausimą savo paskaitysiu. Now I have another mad and angry question. Kaip jūs drįstate Katalikų bažnyčią ir popiežius vadinti melagiais? How do you dare call the Christian Church and the Pope liars? Arba nedelsiant pateikite įrodymus, arba atsiprašykit viešai. Either provide proof for your claims or publicly apologize. Gerai, įrodymai. And if you want proofs, I will give you proofs. Aš galėčiau pačią iš istorijos labai daug atvejų jums papasakot, kaip Katalikų bažnyčia melavo, vėliau pati prisipažino, kad melavo. Bet aš nekalbėsiu pats savo lūpom. I would very easily show you things from history, how the Christian Church itself lied, then confessed in lying and such things. I will not talk through myself. Aš dabar leisiu kalbėti pačiai oficialiai Katalikų bažnyčios pozicijai. I will now let the official Christian position talk. Kai jie patys prisipažįsta, kad jie ilgą laiką apgaudinėjo žmones. How they themselves confess how long they were deceiving people. Imu katalikišką knygą Lietuvoje gana populiarią. I'm now taking a Catholic book which is popular in the Jūs ją galėtumėt bet kuriam katalikiškam knygyne nusipirkt. And you could buy it in any Catholic bookshop. Tai Česlovo Kavaliausko trumpas teologijos žodynas. And it is a brief dictionary of theology by Kavaliauskas. Česlovas Kavaliauskas yra katalikų kunigas, tas, kuris išvertė į lietuvių kalbą Naująjį testamentą. And the Kavaliauskas is a priest who translated the New Testament into Lithuanian. Pavyzdžiui, imu šitą Bibliją, tai Senas testamentas Pralato Rupščio, o Naujasis testamentas Česlovo Kavaliausko išverstas. And so and in this very Bible the New Testament is by Kavaliauskas. Žodžiu, vienas iš stipriausių Lietuvoje teologų, dabar jau miręs. And so he was one of the strongest theologians in Lithuania. Jį išleido Logos leidynas, Logos leidykla. And it was printed by Logos. Tai yra katalikiška leidykla. And it is a Catholic distributor and printer of books. Ir šitoj knygai yra imprimator. And there's an imprimatur in this book. Žinot, kas yra imprimator katalikiškas? And the Catholic imprimatur, that is the... Imprimator Juozapas Matulaitis, administrator apostolikus Kaišiadorensis. Juozapas Matulaitis, administrator apostolikus Kaišiadorensis. Nihiliobstat kanauninkas Jonas Mintaučkis, cenzor ad hoc deputatus Kaišiadoris. And yeah, the Latin things. Imprimator tai reiškia patikrinta bažnyčios vadovybės ir jo specialiai paskirto cenzoriaus, kad šita knyga pilnai atitinka oficialią katalikų bažnyčios poziciją ir mokslą, kad katalikas gali iš jos mokytis ir vadovautis, jinai jau neklaidinga. And this giving title of imprimatur means that this book is theologically clean, and the Christians, the Catholics can study it because the Christian Church approves of it completely.
It is doctrinally clean. Taigi, oficiali katalikų teologinė knyga. And so the unofficial theological book of the Catholic Church. Atsiverčiu prie K raidės Konstantino dovana. And I am now seeing the chapter on the gift of Constantine. Po Konstancijos visuotinio susirinkimo seko Konstantino dovana. And so here's the gift of Constantine. It is talked about. Garsus bažnyčios istorijos terminas Donacijo Konstantinė. A famous a famous saying in the Christian Church. Dabar atkreipi dėmesį, mes skaitysim, ką rašo pati bažnyčia apie šitą Konstantino dovaną. And now take attention because we will read what the church itself writes about this gift of Constantine. Nieko iš savęs aš nesakysiu, tik skaitysim ir analizuosim, kas čia parašyta. I will not say anything from myself, we will only read the text. Taigi, rašo. And so here it is said. Kas netikit galite įsigykit, nesunkiai galite įsigyti, kiekvienam katalikiškam knygyne, trumpas teologijos žodynas. And so anybody can buy this book and get this copy. It's not very... Arba pas kunigą galite gauti nusipirkti, bet kurį. Or you can even buy any priest this book. Ir pamatysite, ką rašo. Taigi, Konstantino dovana 8 ar 9 amžiaus klastotė. So the gift of Constantine, it is in 8th or 9th centuries forgery. Falsifikat. The falsification forgery. Fiksuojanti imperatoriaus Konstantino didžiojo dovaną popiežiaus valstybei Italijai. Which a falsification which says as if fixating the gift of emperors Constantine the Great, the gift which is the Pope state in Italy. Jau nuo 4 amžiaus popiežiams priklausė stambų žemės plotai bei kitokia nuosavybė ne tik Italijoje, bet ir Sicilijoje, Korsikoje, Sardinijoje, Dalmatijoje ir Afrikoje. And already from the 4th century, great areas of land and other various riches, not only in Italy, but also in Sicily, Corsica, Sardinia, Dalmatia, and Africa, belong to the popes. Ši nuosavybė buvo vadinama patrimonium beati Petri. And these riches were called patrimonium beati Petri. Italijos liaudžiai, kovojant su Langobardų ir Bizantiečių priespauda, popiežių pozicija ir žemvaldžio padėtis teikė jam tam tikrą nepriklausomybę ir politinę valdžią Romos bažnyčiai. And when the Italian nation was fighting the Langobards and the Byzantines against the Langobard and the Byzantine pressure, the position of the popes and of the landlords offered them a sort of independence and political power. These things offered independence and political power for the Christian, for the Roman Church. Popiežius Stepanas II naudojasi Frankų karaliaus Pipino intervencijas siekdamas valdyti bažnytinės žemes. And so Stephen II used the king of the Franks, Pippin's intervention to try to rule the lands of the church. Dabar įsiklausykit. And now listen. Šis popiežius pasirūpino dokumentais pagrįsti bažnytinę valstybę vadinamą Ducatus Romanus. This pope got documents to provide a claim to not a foundation for a state of a church called Ducatus Romanus. Už suteiktą pagalbą Frankų karalius gavo Romos patricijaus titulą.
And for the offered help, the king of Franks received the title of Roman patrician. Jis buvo laikomas popiežiaus valstybės globėjų. And he was held as a guardian of the Pope state. Šitaip gimė bažnytinė valstybė. This is how the state of the church was born. Popiežiai buvo traukti į politinės kovas ir turėjo didžią savo energijos dalį skirti pasauliniams reikalams. The popes were intensely taken into political fights and had to expend the most of their energy by deciding on worldly things. Antai iš 55 popiežiaus Hadriano I laiškų net 45 skirti popiežiaus Hadriano politiniai korespondencijai su Karoliu Didžiuoju. And from the 55 letters of Pope Hadrian I, 45 of them were made to Carol the Great. Laiškuose nuolat skamba nusiskundimai esą skriaudžiamos apaštalo Petro teisės. And in the letters the case is always made that the apostles Peter's rights are hurt. Hadrianui I pavyko išgauti Karolio Didžiojo patvirtintą Pipino dovaną ir net ją išplėsti. And for Hadrian I, he was successful to attain the gift of Pippin that was acclaimed by Carol the Great, and even to expand that gift. Patrimonium Petri tapo užtikrinta karališku autoritetu, tačiau tai reiškia popiežiaus priklausomybę nuo pasaulinės valdžios. And so Patrimonium Petri was made sure, was legitimized by the king's authority, but this meant that the Pope was then dependent from the worldly state, from the worldly affairs. Susiklosčius tokiems santykiams įvyko Karolio Didžiojo vainikavimas. When such conditions were established, the coronation of Carol the Great took place. Vėliau imperatorius Otonas patvirtino popiežių teisės ypatingą privilegiją, privilegium Otonis 962 metais. Later, the Imperator Otto established the rights of the Pope with a special privilege, the privilegium Otonis. Ir dabar žiūrėkit, pati katalikiška literatūra, kas sako toliau. And now what the Christian literature itself claims further. Kadangi popiežiaus teisės į milžiniškas teritorijas atrodė abejotinos, buvo pasirūpinta sukurti istorinę fikciją Konstantino dovaną. Because the rights of the Pope to great areas of land looked not so well, looked doubtful. A historical fiction was made up, the gift of Constantine. Kalba, kad bažnyčia savo turtus ir žemvaldystę pagrįst. And so here it is said that to justify the rights on huge areas of land, kūrė falsifikuotą dokumentą. Here they create a falsified document. Joje pasakojama apie nuostabų imperatoriaus atsivertimą, jo krikštą, kurį suteikęs popiežius Silvestras ir stebuklingą Konstantino išgijimą nuo raupsų. And in that document it is talked about a fantastic conversion of the emperor and his baptism, which was done by the Pope Sylvester, and it's talked about in that document about the
magical healing from leprosy of Constantine. Atsidėkodamas už visas malonės gautas bažnyčiai tarpininkaujant, Konstantinas ne tik patvirtino popiežių Silvestro pirmenybę prieš kitus patriarchus, bet ir ypatingų būdų jį apdovanojo. And thankful for all the graces that were received when the church was mediating, the Constantine not only established the priority of Sylvester against other patriarchs, but even in a special way gifted him. Popiežiaus sostui buvo suteikta valdovinė teisė, valdovinė kursyvų čia rašo, šlovės ir galios pilnatvė, tribuentes e potestatem gloria dignitatem acus vigorem et universantem imperialem. And so the chair of the Pope received a ruling right and of glory, and of power, a right of ruling in glory and the fullness of power. Šiai gali pažymėti Konstantinas suteikęs popiežiui visas valdovo insignijas ir net užleidęs jiems savo rūmus Laterane ir visą Romą ir Italijos provincijos su miestais. And to mark this power, Constantine gave the Pope all the insignias of the ruler, even giving his own palace in Lateran and the whole of Rome and the provinces of Italy with its cities. Sau Konstantinas pasilikęs rytinę imperijos dalį su antraja Roma, Konstantinopoliu. And Constantine left himself the east part of the empire with the second Rome, the Constantinople. Žiūrėkim toliau, kaip formuluoja kunigas. Now let's see how the priest formulates. Šios Konstantino dovanos, jeigu tikėtume klastotę, turinčios būti paliktos popiežių kompetencijai, iki pasaulio galo nepakeistos ir nepajudintos. These gifts of Constantine, if we would believe this falsification, should be left to the in the rule of the Pope until the end of the world, unchanged and unmoved. Kas išdrįstų tas popiežiaus teisės pažeisti, tam šiame ir busimajame gyvenime abu vyriausi apaštalai taptų priešais ir pažeidėjų tektų vieta giliausiame pragare kartu su velniu ir visais bedieviais. And who would dare to not accept these rights of the Pope? To that person in this and in the coming life, the two highest apostles would become enemies, and to that person a place in the deepest hell with the devil and with all the godless people would be reserved. Konstantino dovana greičiausiai buvo sukurta Stepono antrojo laikais. The gift of Constantine was probably made in the times of Stephen II. Esama autorių, kurie nukelia šios klastotės atsiradimą į 816 metus. There are authors who move this date of this falsification to 1816. Grigaliaus 7 laikais falsifikatas buvo minimas kaip nepajudinamas argumentas popiežiaus teisėms pagrįsti. In the times of Gregory VII, the falsification was mentioned as a immovable argument for the rights of the Pope. 12 amžiaus viduryje Konstantino dovana buvo jungta į Decretum Gratiani ir taip sustiprintas jos galiojimas. In the middle of the 12th age, the gift of Constantine was included in Decretum Gratiani, and in such a way its validity was given more power. Nepaisant visų priemonių, jau tame pačiame amžiuje kai kurie autoriai ėmė kelti abejonės dėl dokumento autentiškumo. And even though
against all these methods, even in that age, some authors raised doubts to the validity of the document. Čia katalikų kunigas negali net visko pasakyti, sako, nepaisant visų priemonių ir nepasako, kokias tos priemonės buvo. And the Catholic priest does not say until the end, because here it is said against all means that were used, but he does not mention what means were used to try to convince others that this falsification is legit. Nes kas drįsdavo šitą klastotę suabejoti, galva nuo pečių iš karto. Because if anybody would have dared to doubt into this document, their head would fall. Arnoldo Breštiečio mokiniai dokumento vadino mendacijum ir net fabulę heretiką. And the Arnold of Brecht's students called the document mendacium and even fabula heretica. Nikolajus Kuzietis ir ypač Laurencijus Vala galutinai įrodė, jog tai tikra klastotė. And Nikolai of Kuz and Laurentius Vala finally proved that this is a legit falsification. Laurencijus Vala gyveno Renesanso laikotarpiu. And Laurentius Vala lived in the times of the Renaissance. Taigi, vos ne tūkstantmetį bažnyčia rėmėsi sufalsifikuotų dokumentų, kurį pati ir sufalsifikavo. And so almost for 1,000 years the church used a falsified document which the church itself falsified. Kad galėtų įrodyti, kad popiežiui priklauso valdyti žemės aplinkui Romą. And so that they use this document, falsified document, to prove that the Pope can rule the lands around Rome. Ir būti politiniu Romos valstybės vadovu, ne tik dvasiniu. And that the Pope could have not only spiritual but political power in that land. Tai katalikų bažnyčia net neslėpia atvirai, kas nori pasidomėkit, jų pačių literatūrai rašo taip, melavom, apgaudinėjom, falsifikatus kūrėm. And so you can read in their very own literature of the Christian church that they lied, they create falsifications. Popiežija susikūrė melagingą dokumentą. And the papacy forged the document. Ir iki pat Laurencijos Valos laikų, iki reformacijos ir renesanso laikotarpio vos pavyko jų apgaudinėti tautas. And until the times of the Renaissance, until Laurentius Vala, they used that document to deceive other people, deceive nations. Taigi, aš žinoma galėčiau labai daug pasakyti apie bažnyčios melus, bet aš specialiai nesakau, manim netikėsim. Pati katalikų bažnyčia pripažįsta, taip, melavom. And I could myself talk a lot about the lies of the Christian church, but here we can easily see by the example of this book that the Christian church, they themselves just admit to the fact that they lie. Taip, mes falsifikavom dokumentus, kad pagrįstumėm savo teisę į turtus ir žemės. They lie, they themselves say that they forged the documents to then justify their claims to various lands. Kaip po to bet kuo kitu galima pasitikėti, ką bažnyčia duoda katalikų? How after such an event can a person without doubt go into and trust naively the Christian church? Gal kai kas pasakys, buvo istorija, toks vienas etapas, vienintelį dokumentą susifalsifikavo, kam nepasitaiko, ar ne? And who will be naive enough to think that this was only one single event in history in the Christian church? Bet jeigu jau kas įsigysit šitą katalikų teologijos žodyną, kuris yra puikus kompromatas. And if anybody would buy this book, which is itself a great means to show how that doctrine of the Christians is corrupt. Tai rasit, kad bažnyčia pripažįsta, jog ne tik šį vieną dokumentą sufalsifikavo. But you will find in this book that the Christian church itself admits to falsifying not only this one argument.
Atsiverskim dar vieną grafą. Pseudo-Izidoriaus dekretalijos. And the decretalia of pseudo-Isidoris. Dar vienas, šitam pačiam žodynė, dar vienas yra punktas. There's another chapter part in this book. 292 puslapyje. In the 292nd page. Anas Konstantino dovana buvo 204 puslapį, o čia 292 puslapį bus. The gift of Constantine was in 204, this is in 290. Nieko, aš stengsiuosi kaip galima mažiau komentuoti, tiesiog paskaitysiu. And I will try to not comment it, but only read it. Sekim ir klausykim, ką pati bažnyčia prisipažįsta. Let's follow and see what the church itself admits. Popiežius Mikalojus I, valdęs nuo 858 iki 867 metų, išaukštino pasaulinę popiežių valdžią, paversdamas ją pontifikatinę teokratiją. And the Pope Nikolai I, who ruled from 858 to 867, praised the worldly, the secular power of the popes, turning it to a pontifical theocracy. Vienoje kronikoje buvo rašoma, jis įsakinėja bei valdė karalius ir tironus savo autoritetu tarsi pasaulio valdovas. And in one chronicle it is written that he ordered and ruled over kings and tyrants with his authority as if being the ruler of the world. Tokia popiežių valdžios transformacija reikalavo atitinkamos teisinės bazės. And such a transformation of the rule of the Pope needed a subsequent base, a base of law. Ir čia lemtingą vaidmenį suvaidino vadinamosios pseudo-Izidoriaus dekretalijos. And here the necessary documents were provided that were called the decretalia of pseudo-Isidor. Tai bažnytinės teisės šaltinių rinkinys, kurio įžangoje kompiliatorius save vadina Isidor Mercator. It is a collection of the sources of the church's law, in which and in this collection, in its introduction, the compilator calls himself Isidor Mercator. Viduramžių autoriai interpretavo, kad tai esąs ispanų bažnyčios mokytojas Izidorius Sevilietis. The interpreters of the Middle Ages interpreted it that this compilator was a student from Spain of the Spanish Church, Isidore of Sevilla. Ši teisinė klastotė sudaryta iš 3 dalių. And this juridical forgery is made up of 3 parts. Pirma, 60 falsifikuotų Romos popiežių laiškų bei dekretalijų, pradant Klemensu I ir Anakletu ir baigiant Miltiadu. And so this legal falsification was made from 3 parts. The first one, the 60 falsified letters of the Roman Pope and decretalia, beginning from Clemens I and Analect and ending with Miltiad. Antra, visuotinių ir vietinių santarybų nutarimų kompiliacija su gausiomis interpolacijomis. And the second one is the common and santaryba tai susirinkimas. And the common and the local gatherings decisions, its compilation with great amount of interpolations. Ir trečia, daugybė tikrų dekretalijų nuo Silvestro I iki Grigaliaus II, į kurias įsiterpė 45 falsifikatai. And a great amount of legit decretalias from Sylvester I until Gregory II, among which there are added 45 falsifications. Atvirai katalikų kunigas katalikiškoj literatūrai aiškina, kad tomais falsifikavo.
And so clearly and explicitly, the Christian priest here explains to us that documents, volumes and volumes upon documents were falsified. Žiūrėkit, kur žodžiu skaitom. Ši 8 amžiaus klastotė apskritai apima 115 visiškai falsifikuotų dokumentų ir 125 autentiškus dokumentus su interpolacijomis. And this 8th century's falsification in its whole length takes up 115 absolutely falsified documents and 125 authentical documents with interpolations. Dauguma popiežių laiškų yra rafinuotos kompiliacijos. Most of the letters of the Pope are refined compilations. Autorius sudarė milžinišką mozaiką iš 10 000 ištraukų iš įvairių dokumentų. The author made a great mosaic of 10,000 excerpts from various documents. Dar negirdėjau tokių aferistų kažkur pasaulietiniam gyvenime, kad tiek dokumentų sufalsifikuotų. And I have never even heard that secular people would be ready enough to falsify this amount of documents. Paklausykit. Now listen. Jos tikslas iš pradžių buvo sustiprinti Prancūzijos decezinių vyskupų galę, ginantis nuo metropolitų pretenzijų, tačiau ilgainiui ji virto popiežių galybės atrama. And its goal from the beginning was to make stronger the dioceses of France, of the bishop of the bishops of there, and at the same time by defending themselves from the wants of the metropolites, but in time this was then a base for the power of the Pope. Mikalojus I, popiežius, paskelbė šią klastotę autentiškų teisės šaltinių ir netgi tvirtino, kad ji nuo senų senovės buvo saugoma Romos archyvuose. And Nikolai I announced this falsification as a authentical source of law, and even said that it was from the old times. This document was put in the archives of Rome. Įsiklausykit, katalikiška literatūra pati sako, popiežius melavo, apgaudinėjo. And so here the Catholic literature here says that the Pope lied. Jis, tas popiežius, iškilmingai tvirtino, jog dekretalijos turinčios bažnyčios įstatymų galę. And he, the Pope, announced that these decretalia have the power of the church law. Popiežius Mikalojus I įpėdiniai taip pat naudojasi pseudo-Izidoriaus dekretalijomis. And the descendants of this Pope also used the decretalias of pseudo-Isidore. Didžiausia šios klastotės žala tai, kad ji trukdė istoriniam bažnytinės teisės vystymusi. Todėl susidarė įspūdis, kad ankstyvoji bažnyčia smulkmeniškai buvo valdoma popiežiaus dekretais. And the highest damage that was done by this falsification is that it slowed the progress, the advancement of the law of the church, and therefore there was made an image as if the early church was only concerned with the decrees of the Pope. Nesusilaikysiu nepakomentavęs. And I will comment it here. Matot, didžiausia žala tai, kad bažnyčios teisės vystymui sutrukdė. And you see that these falsifications, the damage, the highest damage was that it just made the
advancement of the law of the church slower. Na, kur katalikų teologas mato problemą tik tai. And here this is the only problem, according to this Catholic priest. Ne, kad jūs žmonės apgaudinėjat, čia ne problema, bažnyčios teisės vystymai mato trukdo tik tai. And so he does not see that the people are being fooled by and being lied to by the Pope. He does not see the problem here. He thinks that the only problem is that the laws of the church were not able to advance. Jei tikėtume klastotę, visa bažnytinė teisė ir institucijos nuo pat pradžių buvusios sukauptos Romos autoriteto dėka, o visuotiniai ir net provincijų susirinkimai buvo šaukiami tik tai remiantis popiežiaus autoritetu ir visos svarbesnės bylos buvusios sprendžiamas Romoje. And if you would believe the falsification, the whole of the law of the church and institutions from the beginning were gathered because of the Roman authority, and the common and the local and even local groups, communions were called only by basing themselves on the authority of the Pope, and all of the more important cases were settled in Rome. Popiežiui čia priskiriama bažnytinių normų leidėjo teisė, nuo pat pradžių teigiama, kad popiežius stovis aukščiau už tradicijas. And to the Pope here, and to the Pope it is given to him by these norms that are established by this law, that the Pope stands higher than traditions. Dekretalijos popiežiaus mokymų ir teisiniam autoritetui suteikia autonominį pobūdį. And the decretalia give to the teaching and to the lawful authority of the Pope an autonomical fashion. Kitaip tariant, savo pasirašė falsifikatą, kad visą gali daryti, ką nori, nieks jo negali kontroliuoti. And so, in other words, he brought himself a falsification that he can do anything that he wants. Čia tvirtinama, kad Kaprijono bendraamžis Liucijus gynęs Romos bažnyčios neklaidingumą. And here it is claimed that the person of the same age, Cypriu, the Lucius, was defending the infallibility of the Church of Rome. Anot Harnako, Harnakas tai vienas iš žymiausių bažnytinės egzegezės ir istorijos specialistų, turbūt viso istorijoje. And according to Harnack, and Harnack is one of the most famous specialists of the biblical exegesis. Taigi, anot Harnako, pseudo-Izidoriaus dekretalijos buvo pražūtingiausia legenda, kokią tik išgyveno bažnyčia. And so according to Harnack, the decretalia of pseudo-Isidorus were the most killing legend which was ever lived through by the church. Šių pseudo dokumentų pagrindų popiežius Grigalius VII vėliau paskelbė savo diktatus papė, dokumentą diktatus papė, popiežius diktatas, kuriame ne tik ginama universali katalikiška popiežių valdžia, bet ir tvirtina, kad visi kunigaikščiai privalo pripažinti savo priklausomybę nuo Romos nuolankių popiežiaus kojų bučiavimu. And on the base of these pseudo documents, Gregory VII later announced his Dictatus Papae, where not only is the universal kingly Pope rule, but also there it is announced that all of the other kings and of the duchies must bend themselves to the Pope, show that they are dependent on the Pope by kissing the feet of the Pope. Pseudo-izidorinės dekretalijos yra 9 amžiaus viduryje Izidorium save vadinusio asmens sudarytas bažnytinės teisės šaltinių rinkinys, kuris tik vėliau buvo pripažintas neteisingu ir nesiremtinu. And the decretalia of Pseudo-Isidorus is in the middle of the 9th century by a person who called himself Isidorus,
a collection of sources of the laws of the church, which was only later called wrong and such that we should not base ourselves on. Ir užbaigia teologas sakiniu tarsi himnas Lietuvai. Šiandien dekretalijų klausimas bažnyčiai po antro Vatikano susirinkimo neaktualus. And today, and the priest ends this chapter by saying that today the question of decretalia to the church after the Second Vatican is not anymore important. Reiškia, kad bažnyčia falsifikavo dokumentus tomais, šimtmečiais apgaudinėja visuomenę ir žmonės, dabar mums neaktualus šitas klausimas, pamirškim. And so very easily, when volumes upon volumes of falsifications were made, when the church lied to the people, and they just simply say that all of these things are now not important. Taigi, mielas katalikė, davė šitą klausimą, ar man čia atsiprašyti reikia, ar bažnyčiai jūsų, kad jūs apgaudinėjo tiek laiko. And so dear Catholic who raised this question to me, should I publicly apologize or should the church publicly apologize for these things? Bet kadangi aš jau atsinešiu šitą katalikišką kompromatą, and so because I have already brought myself this book, tai pakelkim apgaulės klausimą dar į aukštesnį lygį. Let's raise this question of deceit to even another level. Jau įsitikinam, kad ne kartą ir ne du bažnyčia apgaudinėjo ir jį pati pripažįsta, falsifikavo dokumentus. And so we have made ourselves sure that the church, there was not only one occasion when the church lied, deceived and forged documents. Bet kad ir dabartinė bažnyčia, šito žodyno autorius, kunigas Česlovas Kavaliauskas ir cenzorius, vyskupas ir kanauninkas. And that the author of this book and the censor who checked this book toliau meluoja, apgaudinėja žmonės. Continue on lying in our contemporary times. Jūsgi žinot, kad bažnyčia ką kalba apie sielą. And so you know what the church talks about the soul. Žmogus turi nemirtingą sielą. It says that the church says that a person has an undying soul. Kad fiziniam kūnui mirus, that when the physical body dies, nemirtinga siela išlieka gyva. The undying soul remains. Eina į dangų, pragarą, skaistyklą. And then enters the hell, heaven, or purgatory. O kadangi dauguma eina į skaistyklą, tai joms galima padėti užperkant mišeles. And so, because the majority of the souls go to the purgatory, one can help them by financing some of the masses. Ir bažnyčia laiko mišes už tas mirusiųjų skaistyklų kenčiančių vėles. And then the church carries out those masses where they offer help to those stuck in the purgatory. Reiškia, o visą tai remiasi nemirtinga siela. And all of this conception is based on the undying soul. Pasirodo, kad šitas kunigas sudaręs teologiją žodžiais netiki jokią nemirtingą sielą. But the thing is that the author that made this book does not even believe that the soul is undying. Mišias užmirusius laikė, bet į sielą netikėjo. And he held the masses for the souls of the dead, but did not believe in the undying soul. Atsiverskim dar vieną grafą šitam žodynė sielos nemirtingumas. And so let's see another chapter of this book, the undeath of the soul. 317 puslapis. The page 317. Sielos nemirtingumas. The undying of the soul. Paskaitykim ir kas moka žegnotis, prašom, žegnokitės, ką jie rašo. And let's read what is said here. Bažnyčioje ilgus amžius viešpatavo filosofinė dvasinė sielos koncepcija, kuri iš tikrųjų buvo platonizmo vaisius, menkai susijusius švento rašto mokymu. And in the church for very long ages, a philosophical conception of the spiritual soul was prominent,
which is truly is a fruit of Platonism, very not connected with the teaching of the Holy Scriptures. Šventajame rašte siela reiškia visą žmogų kursyvų net rašo, kiek jis yra apdovanotas gyvybės pradu, o ne žmogaus dalį, kuri būdama sujungta su kūnu, sudaranti žmogaus esybę. In the Holy Scriptures, the soul means the whole person, the whole human, as much as that human has the life and that has life, and the soul is not that connected to that part of the human which is connected to the body of the human, making the essence of the human. Neturi tokio dvasinio prado pasirodo žmogus. Visas žmogus vadinamas siela. Su mėsa, su kaulais, su visais organais. And so here he claims that the soul is not a spiritual essence or spiritual part of the human being, but he says that the soul is the whole of the human, with the meat, the bones also. Tai reiškia, kad žmogus iš tikrųjų neturi sielos. It does not mean that the person does not have a soul. Tai reiškia, kad kunigas tiki, kad žmogus neturi sielos. It means that the priest believes that the human does not have a soul. Ir jis randa, kad šventam rašte žmogus neturi sielos. And he even somehow manages to find in the Holy Scriptures that the human does not have a soul. Bet tuo pat metu mokina, kad siela turi žmogus sielą. But meanwhile, in the same time, they are teaching that the human does have a soul. Leidžia prie pirmos komunijos, ten katekizme viskas nemirtinga siela, kuri gyvena po mirties ir visa kita. And in the first communion, they read the catechism where they said that there is the undying soul and such. Bet jeigu tu labiau išprūsęs katalikas, teologas, kunigas, o šiaip tai katalikas intelektualas, tu pasiskaitysi, iš tikrųjų tai nieko, ten nėra jokios sielos. But if you are an intellectual and a very understanding Catholic and Christian, then you understand that there's no soul, there's no such thing as a soul. Bet pinigus už nemirtingą sielą ima meldžiantis. But you still take the cash which you receive when you pray for the soul, for the undying soul. Ima pinigus melstis už tai, ko nėra. Ko jie netiki. They are taking money from people to then pray for what does not exist. Skaitom toliau jų išvedžiojimus. Now let's read further their conception. Siela liudijanti žmogaus dvasinę kilmę, tačiau ji glaudžiai susijusi su konkretaus pasaulio tikrove. The soul is a witness to the spiritual essence of a human, but it is very closely related to the concrete reality of the world. Hebrajiškai nefeš ir graikiškai psiche šiek tiek susijęs su alsavimo įvaizdžiais. And so in the Hebrew nefesh and the Greek psyche is a little connected with breathing. Žydai itin artimai suprato gyvybės ir alsavimo sąsają. The Jews very closely understood the connection between life and breath. Žmogui mirštant siela ir kvėpavimas apleidžia kūną. When a person dies, the soul and breath leaves the body. Škis sielas ne, čia tik alsavimas. Kvėpuoju, oras išėjo ir viskas. And so it means that there's no soul, that's only breath. Semitams atrodė, kad negalima atskirti alsavimą nuo gyvo kūno, ypač nuo kraujo. To the Semites, it looked to them that one cannot separate breath from a living body, and especially from the blood. Siela esanti kraujyje, kartais sakoma, kad ji pats kraujas. It is said that the soul is blood, or sometimes that it is in blood. Žodžiu, pagal to kunigo supratimą, Biblijai sielos nėra. And so, kvėpavimas ir kraujas, viskas. And so, according to that priest, by the understanding of the priest, there's no soul, there's only either breath or blood. O Platono filosofijai siela savarankiškas pradas, substancija atkeliavusi žemėn iš dausų ir esanti uždaryta kūną tarsi kalėjime. But in the philosophy of Plato, the soul is a autonomous essence, a substance which came to the earth
from heaven and as if closed in the body, as if in jail. Įsivaizduojat pagonių filosofą Platoną išmislą sielą. And so, as you understand, the soul is the pagan philosopher's Plato fiction. Biblijos nėra. There's no such thing in the Bible. Kūnas sielos karstas, mėgdavo sakyti platonikai, o vėliau tai kartoja gausios krikščionių kartos, kurios netgi nenujautė, koks šis požiūris svetimas šventajam raštui. And the body is the body is the coffin of the soul, and the saying was popular against Platonists and even later against a majority of Christians. But what's sad that they did not even understand that this view is alien to the Holy Scripture. Bet už šitą Platono išmislą, už svetimą šventam raštui dalyką pinigus ima ir meldžiasi, taip? But even when they find this thing alien, the Plato conception alien, but they still take money for this conception. Kadangi asmeniškai pažinojau Česlovą Kavaliauską, galiu užtikrinti, laikė mišias už mirusius ir jis. And so, because I personally knew this author of the book, I saw how he held the masses for the dead. Ima pinigus už tai, apie ką rašo, kaip tai svetima šventam raštui. And he takes money for those things and writes about those things that they are very alien to the Holy Scripture. Ilgainiui bažnyčioje įsigalėjo švetomo doktrina tvirtinęs, jog substancija siela sudarinti su medžiaginiu kūnu esminga vienybė. And with time, the doctrine of St. Thomas started to rule, which claims that the substantial soul and the body makes a essential unity. Tai va, čia visko nebeskaitysim, čia kalba, kad čia Tomas įvedė sielą, šventasis Tomas Akvinietis įvedė sielą, aiškina. And so we will not read all of it, but this then explains that the Saint Thomas established the soul, explained the soul. Toliau aiškina, kad čia kitas teologas Dunsas Skotas, Kajetanas irgi panašiai filosofiniu keliu įvedė sielą. Then it talks that Duns, Scott and Kajetan also established, moved this conception of the soul. Tai dabar neskaitysiu viso šitą išvedžiojimą apie Tomą. And I will not read all of these conceptions about Thomas. Paskaitysim nuo čia. And we will read some portions here. Grįždami prie šventojo rašto, turime pabrėžti ne tik žmogaus asmens vienybę, bet ir įsitikinimo, jog žmogus visas mirtingas. Žodžius visas mirtingas rašo kursyvu. Išryškim to raidėm, žiūrėkit. Visas mirtingas, kursyvu. And so, when returning to the Holy Scriptures, we must explicitly say that not only we must not only explain that the totality of the human character is a unity, but also the understanding, the belief that the whole human is can die. The whole human can die. Mirė žmogus ir mirė jame viskas, neliko jokio nemirtingo prado sielos. And so a person died, and it means that everything died with him, no kind of soul left or remaining. Visas mirtingas. And so the whole person is dead. O meldžiasi už tai, kas nemirtinga, už nemirtingą sielą, ar ne? But then prays and holds masses for that is undying. Rojus, pragaras, skaistykla, tai pasirodo, netikimėsgi šituo dalyku, ar ne? And so the hell, heaven, purgatory means that we don't believe in those things then. Tikim vienu, sakom jums ką kitą. We believe one thing, but we say to you other things. Skaitau toliau, čia geras. I am reading further. Biblijai svetima mintis, kad jau dabar žmoguje esas nesunaikinamas dieviškas pradas. For the Bible, it is an alien idea that now there is in a person an indestructible
godly essence. Ne, aš jau nebesakau, kad jis Biblijos visiškai nesuprato. And I do not say that he did not completely misunderstand the Bible. Bet jis mano, kad Biblija kalba, kad nėra žmogoje jokio nemirtingo dieviško prado, nieko dieviško gyvulys. And he thinks that there's nothing godly in a person, in a human. He thinks that he's an animal, just an animal. Ne tik nemirtingo prado nėra, nemirtingos sielos, bet ir nieko dieviško nėra, dieviško prado nėra. And so it means that not only there's no undying thing, but there's no even a godly thing, no godliness. Taigi nieko nėra, galim kurt falsifikuoti dokumentus, meluoti, deginti žmonės ant laužo, svarbu valdžia. Vieną, kad gyvenam. And so, because everybody dies, there's no godliness, there's no nothing, then it means that we can falsify documents, lie, and try to gain power. Nu, nėra jis visiškas ateistas, kunigaikštis. But this priest is not a complete atheist. Kažkiek Dievą pripažįsta. And some part of God he does accept. Žiūrėkit, žmogus kilęs iš Dievo, tačiau jis esas kartu su kitais tvariniais tiesiog dulkės ir pelenai. And so a person is from God, but he's only, with all the other creatures, only dust and ashes. Senojo testamento žodis bazar, kūnas, vartojamas išreikšti visą žmogų. The Old Testament word bazar, body, is used to express the whole human. Įsiklausykit. Bazar, kūnas, tai yra išreiškia visą žmogų. And so bazar, the body, he claims, the priest, that this concept expresses the whole human. Reiškia širdis, sąžinė, valia, protas, tai kūnas, gyvuliška savybė. And so it means that according to him, that the heart, the reason, the will, conscientiousness, everything is just the body, it's just biology. Visa tai dulkės ir pelenai. All of this is just ashes. Nėra nieko nemirtingo, kad padarė. There's nothing undying. Mirė, žolytė sužaliavo ir nieko nėra, vieną kartą gyvenom. So died, and that is the end. O kadangi nieko dieviško nėra, tai... And because there's nothing godly in a person, then... Tai ką čia dabar šventumą sieksi? And then you'll try to be holy here. Vis tiek dulkės ir pelenai liks. Ashes and dust will remain anything that you do, so no, there's no point. Ir čia dabar mintis verta milijono. Here we have the greatest idea. Siela gyvybės simbolis, bet ne šaltinis. The soul is a symbol of life, but not the source. Gyvybės simbolis. Nu, bet gyvas, tai čia simboliškai pavadinkim sielą. Vat pelė gyva, tai čia siela. Vabalas ropoja, utelė, pavyzdžiui, vadinasi siela, gyva. And so he wants to say that if a being is alive, for example, a squirrel or anything alive, we can call it a soul, because it is alive. Siela gali mirti. The soul can die. Pasak Biblijos, nemirtingumo šaltinis esas tik Dieve. And according to the Bible, the source of undying is only in God. Žydai laukia prisikėlimam žinam gyvenimui, vien tik maloningo Dievo dėka. And the Jews expected the revival for the eternal life only thanks to God. Reiškia, numirė žmogus, nieko nėra iki prisikėlimo, kol iš kapų išlysim visi. And so it means that a person died and he's no more, he does not exist. Bet kaip jie meldžiasi už sielas? But how do they pray for the souls? Jų eschatologija, žydų eschatologija byloja apie amžiną Dievo viešpatavimą teisiesiems ir eschatologijos požiūrį reikia suvokti nemirtingumo problemą. And their eschatology, their teaching of salvation talks about the eternal rule of God to the righteous ones, and we need to understand the problem of undying according to this teaching of salvation. Čia jeigu kartais žmogui pradės kažkokios abejonės kils, taigi žodinė dūmų uždanga, eschatologija čia mato čia. And when a person starts to doubt, not understand fully, then instantly the priest throws
fancy words around. Ir žmogus sakys, tai kaip tai sielos. Čia eschatologinė prasme viskas. And so, and if a person starts to ask, how can then this happen? How can he rule? And if the soul dies, how is it then in the same time undying? Then they start to throw out around that this is a problem of the salvation of the soul. Žodžiu, supras, tu nesuprasi nieko, aš kunigas, tu durnius. So meaning that I am the priest, you will understand nothing. I am the priest, I know everything. You're stupid and dumb, you know nothing. Dabar, Naujajame testamente apskritai vyrauja Seno testamento pažiūra į žmogaus vienybę. In the New Testament, the Old Testament's view into the human's unity is present. Nu, testamente kaip ir Sename irgi nieko nėra. Dulkės ir pelenai. And so meaning that in the New Testament is the same as the Old Testament, that nothing is there, only ashes and dust. Bet vakas ir testamente. Dievo malonės dovana amžinasis gyvenimas mūsų Viešpatyje Jėzuje Kristuje. But the gift of God's grace is the eternal life in our God, Jesus Christ. O pagal Joną, amžinasis gyvenimas tai pažinti tave vienintelį tikrą Dievą ir tavo siųstą Jėzų Mesiją. And but the eternal life is to understand you, the only true God, and your sent Jesus the Messiah. Tas tavo Jėzus Mesijas reikalingas jau dulkės ir pelenai, nieko dieviško, nieko nėra. But it's difficult to understand how you need Jesus the Messiah here if everything is ashes and dust. Bet dabar žiūrėkim, dar geresnė mintis bus. Verta 2 milijonų. Now we will see an even greater idea. Ir daro išvadą, kad ką reiškia amžinasis gyvenimas Jėzuje Mesijoje. Here the author tries to conclude what it means to have an eternal life in Jesus Christ. Kaip supras, kad Jėzus amžinasis gyvenimas? How should we understand that we have an eternal life in Jesus Christ? Paaiškina. Vadinasi, mūsų siela anaiptol ne kokia nors nemirtinga deivė, bet kartu su kūnu mirtingas vienetas, vadinamas žmogumi. So it means our soul is not as if an undying goddess, but a thing which is a unit which dies with the body, that is called human. Čia tokios teologinės kakofonijos turbūt sunku surasti. It is hard to find more theological nonsense. Tik tai Dievas pažindamas kažkurio kursyvų, Dievas pažįsta žmogų, ir žmogus pasirinkdamas į savo dialogo partnerių, irgi kursyvų, gali suteikti nemirtingumą. Only God, by knowing a human and by selecting him as a partner of the dialogue, can give him undyingness. Vadovaujantis šiomis mintimis nesunku suvokti, ką jis norėjo pasakyti sadukėjams, neigusiems pomirtinį gyvenimą. Jūs klystat, nepažindami nei raštų, nei Dievo galybės. And according to these ideas, it is not difficult to understand what Jesus had in mind when he told to the Sadduceans who deny the life after death. You are mistaken when you do not understand the scriptures, neither the strength of God. Žiūrėjau, viso kalti sadukėjai. And so Sadduceans are to blame for everything. Ir cituoju, prisikėlę nei ves, nei tekės, bet bus kaip Dievo angelai danguje. Those who are resurrected will not marry, but will be as if angels in the sky. O apie mirusių prisikėlimą, ar nesat skaitę, kas jums Dievo pasakyta, aš Abraomą Dievas, Izaoką Dievas, Jokūbą Dievas, mato 22-29. And about the revival of the dead, did you not read what is said to you by God? I am God of Abraham, God of Isaac, and God of Jacob. Pacituoja Jėzus minties šedevrą. He quotes the great, the masterful idea of Jesus. Kaip jis mato 22 skyriuje. How he in Matthew's 22nd chapter įrodė sadukėjams, kad mirusių prisikėlimas yra rašte. How he proved that there is the resurrection of the dead in the scriptures. Ir Jėzus sako sadukėjams,
And Jesus says to the Sadducees, jūs ką, neskaitėt, kad pasakyta, Dievas sako, aš esu Abraomo, Izaoko ir Jokūbo Dievas? Jesus says to them, did you not read where it is clearly said that God is God of Abraham, God of Isaac, and God of Jacob? Vadinasi, visiems gyvi čia prisikėlimas. And so it means that in this everybody is alive, and this is a resurrection. Evangelistas rašo, kad Sadukiai neturėjo ką atsakyti. And the writer then says of the Gospels that the Sadducees had nothing to answer. Suprantu, aš ir neturiu ką atsakyti, aš ne gydytojas. I also don't have to understand, don't have anything to answer, I am not a medic. Reikia atsiminti, kad žydų pasaulyje pavadinti žmogų vardu nebuvo formalumas, bet jo asmens akcentavimas. One must remember that in the Jewish world, to call a human by their name is not a formal thing, but it is an accentuation of that person's personality, person. Itin iškilmingas šitų patriarchų Abraomo, Izaoko ir Jokūbo išvardinimas turi pabrėžti jų prikeltą asmeniškumą. And this high mentioning of the patriarchs, it must underline the revived personality. Aišku, kunigas sako, Jėzus žiauriai gerai įrodė, kad mirusieji prisikels iš mirusių. And so the priest says that Jesus flawlessly argumented for the revival of the dead. Ką Jėzus sako Sadukiai, nėra mirusių prisikėlimo? Yra, štai, rašte, Abraomo, Izaoko ir Jokūbo Dievas. So, he claims that the Sadducees do not believe in the resurrection of the bodies, but then Jesus proves this otherwise by saying that God is the God of Jacob, God of Isaac, and God of Abraham. Ir čia katalikų teologas tirpsta, kaip gerai įrodytas tas prisikėlimas. And here the Catholic theologian is in awe how masterfully Toliau dar Jesus gražiau. proved this. Toliau dar gražiau. Įrodo, kad ir sielos nėra. Šitas Jėzų pasakymas. And then what's even greater that the other sentence proves this saying of Jesus proves that souls. Juk čia nekalbama apie sielos prisikėlimą, neskaldama žmogaus vienybė, bet iškelmės asmens prikėlimas visiškai sutinkant su Senojo testamento pasaulėvaizdžiu. And in the words of Jesus here prove, and these things that are talked about here show that it is not talked about the revival of the soul, the revival of the undividable unity of the person, but it is only here raised that the revival of the person by incomplete connection with the worldview of the Old Testament. Tai atvirų tekstų kalba, kad jokios sielos iki prisikėlimo nėra, kaip Jehovos liudytas. Jis tiki tą patį, ką Jehovos liudytai. Nėra sielos iki prisikėlimo. Jokios nemirtingos. And so here this priest is in accordance with the Jehovah's Witnesses when they say that there is no soul, there is no undying soul until the second revival. Reiškia, katalikų elitas tiki taip, kaip jehovistai. And so it means that the Catholic elite believes in such a way as the Jehovah's Witnesses. Prisikėlimas yra. And so there is the revival, the resurrection. Bet jokios nemirtingos sielos žmoguje nėra. But there's no undying soul in the human. Žmogus dulkės ir pelenai, kurios paskutinėje dieną susidės, vėl visi gabaliukai iš moteliai susidės ir viena ir išlis iš kapo. So the human being is only ashes and dust, and when the time of resurrection will come, those ashes and dust will somehow collect themselves again into a human. Toks primityvių tautelių animistinis supratimas, kurios tikėdavo, kad žmogus kaip augalas išaugo iš žemės kažkada. And so this primitive animistical understanding of the soul that was present among the primitive communities where they think that the person, for example, grows as if a plant. Bet grįžtant prie esmės, matot, štai katalikų teologinė aukštesnė literatūra kalba, kad jokios sielos nemirtingos nėra tik prisikėlimas, bet tu tarpu žmonės mokina, kad yra siela, už kurią imsim pinigus. And so we see, in essence, we see here that the elite of the Catholics
say that there is no undying soul, but they still at the same time take money, take cash from the people and saying that they will pray for this, for the undying souls. Taigi, mielas mūsų klausytojų, vargšas katalikė, apgautas ir išdurtas. And so their listener, their Christian who was just deceived and fooled. Ar aš čia kano turiu atsiprašyti dabar? And must I here apologize for something? Nusiperki šitą žodyną. Just buy this dictionary. Ir eini pas savo parapijos kleboną atsiprašymą. And go to your priest and local priest and ask for his apology. Už tai, kad bažnyčia klastoja dokumentus ir už tai, kad apgaudinėjo su siela ir taip toliau. Čia aš tik nedaug dar paliečiau. Because the church falsifies documents and because the church lies about the undying of the soul. Mhm. Gerai, dar turim trupučiuką laiką, dar vieną paimsim klausimą. Let's take another question. Prašom, paaiškinkit man Danielių 7 skyrių 13-14 eilutes. Please explain to me Daniel 7 and the verses 13-14. Krikščionys sako, štai prašau, Senas testamentas kalba apie Jėzų. The Christians say that here the Old Testament talks about Jesus. Nu kaipgi be šitos eilutės čia kalbos nėra. And how will we live without this verse? Jie labai mėgsta krikščionys. The Christians love this verse. Ir dabar mes padarysim, kad nelabai mėgtų. And I will make it so that they will not so love it. Pradžiai paskaitykim tą eilutę ir pamatysiu, dėl ko jie taip mėgsta krikščionys. Let's at first read this verse and see why the Christians like it so. Danielių 7 skyrius 13-14 eilutės. Daniel 7 verses 13-14. Aš mačiau nakties regėjime dangaus debesimis ateinant tarsi žmogaus sūnų. Jis buvo privestas prie amžinojo, jam buvo duota valdžia, šlovė ir karalystė, kad visų kalbų tautos ir giminės jam tarnautų. Jo valdžia amžina valdžia, kur nesibaigs, ir jo karalystė nesunaikinama. I was watching in the night visions, and behold, one like the Son of Man, coming with the clouds of heaven. He came to the Ancient of Days, and they brought him near before him. Then to him was given dominion and glory and a kingdom, that all peoples, nations, and languages should serve him. His dominion is an everlasting dominion which shall not pass away, and his kingdom the one which shall not be destroyed. Krikščionys sako, prašau, Tanache kalba, kad žmogaus sūnui suteikta valdžia visoms giminėms ir tautoms. And so here the Christians say that here in the Tanakh it is said that the Son of Man receives rule over all nations, peoples, and peoples. Sako, atitinka Jėzų. And so they say that this fits Jesus. Dabar kaip mes atsakom? But how do we answer here? Tie krikščionys, kurie mano, kad čia kalba apie Jėzų, those Christians who think that here it is talked about Jesus, net nepasivargino perskaityti konteksto viso skyriaus. They did not even bother themselves to read the whole context of this chapter. Apie ką? Nes Danielius ne tik tai kalba šitos simbolius, bet jisai toliau ir išaiškina, ir kas tas žmogaus sūnus ir visus kitus simbolius. But Daniel does not only talk about these symbols here, but he also explains these symbols in the further chapters. Danieliaus 7 skyriuje in Daniel's chapter 7, nuo 1 iki 14 eilutės aprašytas regėjimas, kurį gavo Danielius. From the 1st to the 14th verses, the vision is written here. Vienas iš to regėjimo elementų yra epizodas su žmogaus sūnum. And one of the elements of that vision is the vision with the Son of Man. Toliau, tas pats Danielių 7 skyrius nuo 16 eilutės iki 28 eilutės yra šito regėjimo išaiškinimas. But further, in this very same chapter, in the verses from 16 to 18, the explanation for these visions is given. Paaiškina viso šito regėjimo dalykus ir paaiškina, kas tas žmogaus sūnus, kuris gaus valdžią iš Dievo. And all of the things here are explained in that explanation of the vision, and it is said who is that Son of Man. Ir tai pamatysim, kad tai ne Jėzus.
And we will see that here it is not Jesus. Bet pradžiai, kad būtų viskas aiškiau, paskaitykim pradžiai visą regėjimą. But at first, that everything would be clear, let's read the whole vision. Nuo 1 iki 14 eilutės visą perskaitykime. From the 1st to the 14th verses of the whole of it. Pirmaisiais Babilono karaliaus Belšažaro metais Danielius gulėdamas lovai sapnavo sapną ir matė regėjimą. Jis užrašė tą sapną. Aš, Danielius, naktį mačiau regėjimą, 4 dangaus vėjai sujudino didžiąją jūrą. Iš jūros išėjo 4 dideli žvėrys, kurie skyrėsi vienas nuo kito. Pirmas buvo lyg liūtas su erelio sparnais. Mačiau, kaip jos sparnus išplėšė. Jį pakėlė nuo žemės ir pastatė ant kojų link žmogų ir jam buvo duota žmogaus širdis. Antras žvėris buvo panašus į lokį. Vienu šonu pasikėlęs ir laikė 3 šonkulius nasruose tarp savo dantų. Jam sakė, kelkis, ės daug mėsos. Po to regėjau kitą žvėrį lyg leopardą, kuris turėjo 4 paukščio sparnus ant nugaros ir 4 galvas. Jam buvo duota valdžia. Po to nakties regėjime mačiau 4 žvėrį, baisų, siaubingą, nepaprastai stiprų, kuris turėjo didelius geležinius dantis. Jis ėdė, triuškino, mindė kojomis, jis skyrėsi nuo pirmųjų matytų žvėrių ir turėjo 10 ragų. Aš stebėjau ragus ir štai kitas mažas ragas išaugo tarp jų. 3 iš pirmųjų ragų buvo išrauti. Rage buvo akis ir burna lyg žmogaus, kurį išdidžiai kalbėjo. Man bežiūrint buvo pastatyti sostai. Sėdo amžinasis, kurio drabužiai buvo balti kaip sniegas ir galvos plaukai kaip gryna vilna. Jo sostas kaip ugnies liepsna, jo ratai kaip liepsnojant ugnies srovė tryško jo akivaizdos. Tūkstančiai jam tarnavo, milijardai stovėjo jo akivaizdoj. Teismas atsisėdo ir knyga buvo atskleista. Aš mačiau, kad už didžius žodžius, kuriuos kalbė ragas, žvėris buvo užmuštas ir jo kūnas sunaikintas ir įmestas į ugnį. Likusiems žvėrims buvo atimta valdžia, bet jiems buvo leista gyventi iki skirto laiko. Aš mačiau nakties regėjime dangaus debesimis ateinantį tarsi žmogaus sūnų. Jis buvo privestas prie amžinoje, jam buvo duota valdžia ir šlovė ir karalystė, ir visų kalbų tautos ir giminės jam tarnautų. Jo valdžia amžina valdžia, kuri nesibaigs, jo karalystė nesunaikinama. In the first year of Belshazzar, king of Babylon, Daniel had a dream and visions of his head while on his bed. Then he wrote down the dream, telling the main facts. Daniel spoke, saying, I saw in my vision by night, and behold, the 4 winds of heaven were stirring up the great sea, and 4 great beasts came up from the sea, each different from the other. The first was like a lion and had eagle's wings. I watched till its wings were plucked off, and it was lifted up from the earth and made to stand on 2 feet like a man, and a man's heart was given to it. And suddenly another beast, a second, like a bear. It was raised up on one side and had 3 ribs in its mouth between its teeth. And they said thus to it, Arise, devour much flesh. After this I looked, and there was another, like a leopard, which had on its back 4 wings of a bird. The beast also had 4 heads, and dominion was given to it. After this I saw in the night visions, and behold, a 4th beast, dreadful and terrible, exceedingly strong. It had huge iron teeth. It was devouring, breaking in pieces, and trampling the residue with its feet. It was different from all the beasts that were before it, and it had 10 horns. I was considering the horns, and there was another horn, a little one, coming up among them, before whom 3 of the first horns were plucked out by the roots. And there in this horn were eyes like the eyes of a man, and a mouth speaking pompous words. I watched till thrones were put in place, and the Ancient of Days was seated. His garment was white as snow, and the hair of his head was like pure wool. His throne was a fiery flame, its wheels a burning fire. A fiery stream issued and came forth before him, and 1,000 and thousands ministered to him. 10,000 times 10,000 stood before him. The court was seated, and the books were open. I watched then because of the sound of the pompous words which the horn was speaking. I watched till the beast was slain, and his body destroyed and given to the burning flame. As for the rest of the beasts, they had their dominion taken away, yet their lives were prolonged for a season and a time. I was watching in the night visions, and behold, one like the Son of Man, coming with the clouds of heaven. He came to the Ancient of Days, and they brought him near before him. Then to him was given dominion and glory and kingdom, that all people, nations, and languages should serve him. His dominion is an everlasting dominion which shall not pass away, and his kingdom the one which shall not be destroyed. Taigi dabar visko labai neaiškinsim, tik akcentą uždėsim ant to žmogaus sūnaus. So we will not explain everything, but we will see what accentuate the Son of Man. Skaitom toliau, 15 eilutė. Let's read further the 15th verse. Aš, Danielius, sunerimau savo dvasiui, savo kūno viduje, ir mano regėjimas gąsdino mane. I, Daniel, was grieved in my spirit within my body, and the visions of my head troubled me. Danielius įsigando šitą regėjimą, nes nė velnio nesupranta, apie ką čia jis.
And so Daniel was afraid here, he did not understand what is happening. Priėjau prie vieno iš ten stovinčių ir paklausiu jo, ką iš tiesų visą tai reiškia. Jis atsakė ir išaiškino regėjimą. I came near to one of those who stood by and asked him the truth of all this. So he told me and made known to me the interpretation of these things. Taigi tos sielos dvasios, vadinamas angelais, davė Danieliui regėjimą. And those souls, those angels gave Daniel a vision. Ir Danielius vieno iš jų paprašo išaiškinti šitą regėjimą. And Daniel then asks one of them to explain this vision. 17 eilutė. Šitie 4 dideli žvėrys yra 4 karaliai, kurie iškils žemėje. Those great beasts which are four kings which arise out of the earth. Taigi karaliai, valstybės. So the 4 kings, the 4 states. 23 eilutė paskaitykim. 23rd verse. Jis taip kalbėjo, 4 žvėris, tai 4 karalystė žemėje, kuris skirsis nuo visų karalysčių ir jis visą žemę sumindžius ir sutriuškins. Thus he said, the 4th beast shall be a 4th kingdom on earth, which shall be different from all other kingdoms, and shall devour the whole earth, trample it and break it in pieces. Taigi trumpai kalbant galim sakyti, kad jisai sapnavo sapną ir matė regėjimą, kaip 4 dangaus vėjai sujudino didžiąją jūrą. And so we can say that he was sleeping and dreamt how the 4 winds of the sea, the 4 winds of the heaven unsettled the sea. Vėjai tai karai, suirutės, kataklizmai. And the winds are wars and other unfortunate things. Jūra tai žmonių masės. The seas are the masses of the people. Pirmas žvėris kaip liūtas. The first beast is a lion. Tai Babilonijos imperija. It is the empire of Babylonia. Čia nuo žydų tremties skaičiuojamas tos imperijos. That these empires are counted from the exodus of the Jews. Antras žvėris tai Medo Persijos imperija. The second beast is the Medo-Persian empire. Kuri pakeitė Babilono imperiją ir ją užkariavo. Which changed the empire of Babylon and conquered it. Trečias žvėris yra kaip leopardas, tai yra Graikija. The third beast like a leopard, this is Greece. Reiškia, antro žvėries Medo Persijos trišonkauliai, reiškia nasruose, reiškia, kad jinai susidėjo jinai buvo užkariavusi 3 provincijas. And in the second beast in the Medo-Persian empire, those 3 ribs mean that it had conquered the 3 provinces. Persija, Medija ir Babilona. Persia, Media and Babylon. Ketvirtas žvėris Graikija, leopardas. The third beast, leopard, Greece. Leopardas yra labai greitas žvėris. And a leopard is a very fast animal. Be to turėjo 4 paukščio sparnus. And also had 4 wings of a bird. Sparnai irgi greičio simbolis. Wings are also the symbol of swiftness. 4 sparnai dvigubo greičio simbolis. The 4 wings are the symbol of double speed, double swiftness. Reiškia, kad jis labai greitai Aleksandro Makedoniečio imperija buvo praktiškai patys greičiausi užkariavimai žemėje. And for example, the conquest of the Macedonian Alexander the Macedonian were one of the fastest in the world. Bet to visur tas skaičius 4 simbolizuoja. And that number 4 constantly reappearing symbolizes kad po Aleksandro Makedoniečio mirties Graikija suskils į 4 dalis. That the empire of Alexander the Macedonian will divide into 4 kingdoms. Kad jie pasidalino 4 karo vadai diedochai. That it was then divided up between 4 war generals. Ptolemėjas Dagas. One general was Ptolemėjas Dag. Seleuchas, Lysimachas ir Kasandras. And then the third one Lysimach and the fourth the Kasan. Ketvirtas žvėris, geležinis žvėris, tai yra Romos imperija, geležinė imperija. And the 4th beast, the iron beast, is the Roman Empire. 23 eilutė sako, kad 4 imperija skirsis nuo anų. And the 23rd verse it said that the 4th empire will differ from the others. Reiškia,
Visos tos trys imperijos prasidėjo kaip absoliutinės monarchijos, o Romos imperija kaip respublika. And meaning that those first three kingdoms were as absolute monarchies, but Rome was a republic. 10 ragų turėjo Romos imperija. And the Roman Empire had 10 horns. Tai reiškia, kad vakarų Romos imperija pasidalins 10 germanų genčių. And meaning that the Western Roman Empire will divide for themselves the 10 Germanic nations. Saksai, frankai, alemanai. The Saxons, the Franks, the Alamains. Burgundai, lombardai, svevai. The Burgunds, the Lombards, the Swevs. Vestgotai, Osgotai, geruliai ir vandalai. Westgoths, Osgoths, Geruls, and the Vandals. Atsirado vienas ragas tarp jų. Then one horn appeared between them, kuris išlaužė 3 kitus ragus. Which broke the 3 other horns. Tai kalba apie popiežiaus politinę valdžią. Here it talks about the political power of the Pope. Kada susiformavo popiežiaus politinė valstybė. When the Pope's political state formed, jis sunaikino 3 barbarų gentis. It killed off 3 barbarian tribes. Osgotus, gerulius ir vandalus. Osgoths, Geruls, and the Vandals. Tai va, čia trumpai tik tai apie tos žvėris. And so here, this is brief about those beasts. Dabar mums reikia po tų žvėrių, kas atsiranda. Atsisėda Dievas į sostą, prie jo privedamas žmogaus sūnus ir duodama jam valdžia. And so after this, then God sits on his throne, and a person is then led to him, and to that person receives the rule, the power. Pradžioje atkreipkim dėmesį į 2 dalykus. And let's take 2 things into account here. Pirmiausia, prisiminkime, kad čia regėjimas. Let's remember that this is a vision. Kaip žvėris yra netikri zoologiniai žvėris, o simbolizuoja karalystės valdžias. And how the beasts are not real zoological things. Taip ir žmogaus sūnus yra simbolis, netiesiogiai. Tada žvėris reiktų tiesiogiai suprasti. But these beasts are symbols for kingdoms, and so the Son of Man is also a symbol. It is not a thing to be interpreted literally, because then the beasts also would have to be interpreted literally. Tai pirma. O visų antra, nepasakyta, kad tai žmogaus sūnus. The first thing is that we have to have in mind the symbolic nature of this vision, and the second thing we have to have in mind is that this is not the Son of Man. 13 eilutė sako, ateinanti tarsi žmogaus sūnų. And because it is said that in the 13th verse, one like the Son of Man. Jėzus nebuvo tarsi žmogaus sūnus. Jesus was not like the Son of Man. Jis buvo tikrai žmogaus sūnus. He was the Son of Man. O čia tarsi žmogaus sūnus, jis panašus į žmogaus sūnų, bet nėra žmogaus sūnus. But here it said that he's like the Son of Man, but he's not the Son of Man. Tai simbolis. This is a symbol. Ir žiūrėkim, kaip angelas išaiškino Danieliui, kas tas žmogaus sūnus. Let's see how the angel explains to Daniel who is the one who is like the Son of Man. Dar kartą paskaitykim 14 eilutę. Let's read the 14th verse again. Jam, tam tarsi žmogaus sūnui, buvo duota valdžia, šlovė ir karalystė, kad visų kalbų tautos ir giminės jam tarnautų, jo valdžia amžina valdžia, kuri nesibaigs, jo karalystė nesunaikinama. Then to him was given dominion and glory and a kingdom, that all peoples, nations and languages should serve him. His dominion is an everlasting dominion which shall not pass away, and his kingdom the one which shall not be destroyed. Reiškia, tas tarsi žmogaus sūnus, jisai gauna valdžią ir karalystę. And so the one like the Son of Man will receive this rule, authority. Ir toliau angelas paaiškina, kasgi gaus tą valdžią amžiną ir karalystę. And then the angel explains who will be the one who will receive the kingdom. 17-18 eilutės. In the 17th and 18th verses. Šitie 4 dideli žvėrys yra 4 karaliai, kurie iškils žemėje, tačiau aukščiausio jo šventieji gaus karalystę ir valdys tą karalystę amžinai ir per amžių amžius.
those great beasts which are four kings which arise out of the earth, but the saints of the Most High shall receive the kingdom and possess the kingdom forever and even forever and ever. Tas tarsi žmogaus nus ne vieno Jėzaus simbolis, bet grupė, daugiskaita, aukščiausio šventieji gaus tą valdžią ir karalystę. And so the one like the Son of Man is a plurality of people, the saints of the Most High. 22 eilutė dar skaito. And the 22nd verse. Kol atėjo amžinasis su savo sprendimu, atidavė karalystę aukščiausiojo šventiesiems. Antrą kartą paaiškina, kas yra tas žmogaus sūnus, kuris gaus karalystę ir valdžią. And until the Ancient of Days came and a judgment was made in favor of the saints of the Most High. And the time came for the saints to possess the kingdom, meaning that the saints of the Most High are those that are like the Son of Man who will receive this glory. Ir dar kartą trečią kartą paaiškinant 27 eilutėje. And yet again in the 27th verse where it is yet again explained. O karalystė, valdžia ir viso pasaulio karalysčių didybė bus atiduota aukščiausio šventųjų tautai. Jo karalystė bus amžina, visos valdžios jam tarnaus ir jo klausys. Then the kingdom and dominion and the greatness of the kingdoms under the whole heaven shall be given to the people, the saints of the Most High. His kingdom is an everlasting kingdom, and all dominions shall serve and obey him. Taigi labai gražiai paaiškina angelas Danieliui, kas yra tas tarsi žmogaus sūnus. And so the angel clearly explains to Daniel who is that who is one like the Son of Man. Štai tiek. Gerai, tada tiek, tada šiandien. So that's enough for today.